išskirtinis mano kolegės Margaritos Alper interviu mūsų laidai. Heimat išversti tiesiogiai sudėtinga, nes kiekvienoje kalboje yra tam tikras žodis, reiškiantis jausmą kažkokiai vietai. Tai gali būti šalis, aplinka, kur jautiesi lyg namie, ar kur norėtum jaustis lyg namie, kur jautiesi visavertiškai, nes esi suprastas. Tai taip pat vieta, sukurianti stiprų saugumo jausmą. Vokietė apmąsto savo praeitį ir kilmę. Ši knygų autorės ir iliustruotojas Noros Kruk knygos Heimat paantraštė atskleidžia visą knygos kūrimo kelią. Kaip gali suvokti save, jei nežinai savo praeities ir savo kultūrinio paveldo, klausia autorė. Uždavusi šį klausimą sau, ėmė domėtis ir tyrinėti savo giminės istoriją per antrąjį pasaulinį karą. Nora Kruk sako siekusi suprasti, ką reiškia turėti senelius vokiečius, kurie galėjo būti prisidėję prie nacių režimo žiaurumų, kaip gyventi vokiečiui šiandien ir kaip atrasti santykį su skausminga šalies istorija. Rašydama knygą, Nora Kruk apklausė holokaustą išgyvenusius žmonės, ištyrė savo gimtosios Karlsruhės ir aplinkinių miestelių istorijos archyvus, surinko faktus apie savo šeimą ir jų kaimynus, krikščionis ir žydus. Nora Kruk sako, niekada nebūtų parašiusi šios knygos, jei nebūtų išvykusi iš gimtosios Vokietijos, nes tik gyvendama toli nuo savo šalies, emociškai prie jos priartėjo. Manau, niekada nebūčiau parašiusi šios knygos, jei nebūčiau išvykusi iš Vokietijos. Kai gyveni savo pažįstamoje kultūrinėje aplinkoje, nesusimastai apie tai, kas tave supa, nesilinkę žiūrėti į viską iš šalies. Baigusi aukštąją mokyklą, išvažiavau studijuoti į Angliją, vėliau į Jungtines valstijas, kur iki šiol gyvenu jau 18 metų. Manau, dėl tos geografinės distancijos įgijau tam tikrą emocinę distanciją ir galėjau pažvelgti į savo namus iš toli, iš visiškai kitokio nežinomo kampo. Nuotolis leido man priartėti. Paradoksalu, kad atstumas sukūrė artumo jausmą. Kitas aspektas, kad gyvendama užsienyje jaučiausi labiau vokietinį iki tol, nes tam tikrą prasme atstovavau Vokietijai ir kartu tam tikriems Vokietijos istorijos aspektams. Iliustruotoja sako, iškart norėjo šią knygą ne tik iliustruoti, bet ir rašyti jai tekstą. Tai, sako, ji buvo sunkiausia dalis – atrasti būdą, kaip suderinti dokumentinę medžiagą, kolektyvinę atmintį ir asmeninę istoriją. Iš karto buvau tikra, kad ne tik iliustruosiu, bet ir rašysiu šią knygą. Tik nebuvau tikra, kaip tai padaryti. Tai ir buvo sunkiausia. Visas šis projektas truko 6 metus. 2 praleidau tyrinėdama, kaupdama medžiagą, dar 2 rašiau. Ir kai baigiau, ėmiausi iliustruoti. Šiame procese rašyti buvo pats sudėtingiausias dalykas, nes svarsčiau, kaip sujungti asmeninę istoriją su politika, faktais, įsivaizduojama su realybe, politiška su poetiška, praeitį ir dabartį. Bet noriu pabrėžti, knyga nėra apie praeitį, ji apie tai, ką man praeitis reiškia dabar, gyvenančių laikiniame pasaulyje su tuo palikimu. Knygos autorė pasakoja, bet tyrinėdama atradusi savo dėdės, priklaususio Hitlerjugendui sąsiuvinį, kuriame jis ir likametis parašė eilėraštį apie grybus, žydus prilyginęs musmirėms. Nora Kruk sako, tokius dalykus sunku suvokti. Nora Kruk sako, įsivaizdavusi, kad mokykloje jos įgytos žinios apie karą, holokaustą buvo pakankamos. Mane žinanti viską, tačiau išvykusi iš Vokietijos susidurdavo su prieštaringa nuomonė ir ėmė suprasti, kiek nedaug jis žino apie tai, kas nutiko konkrečiai jos šeimoje. Mokykloje buvo kalbama apie bendras patirtis, o jai rūpėjo asmeninis tyrimas. Knyga pasakoja visą mano kelionę, tai kaip vizualus dienoraštis, nes norėjau, kad skaitytojas suprastų, kokį kelią man teko nueiti, koks buvo procesas. Ne tik ką sužinojau, bet ir kaip piešiau. Pats piešimo procesas man buvo tyrimas. Piešimas lyg liudijimo aktas. Kai ką nors turi nupiešti, esi priverstas įvaizdinti, taigi įsitraukia į tą procesą, ėmi jausti empatiją tiems žmonėms. Šis projektas tarsi žodinis ir vizualus iškarpų albumas, į kurį sudėjau, ką galvojau ir per ką perėjau, sužinodama vis daugiau apie savo šeimą ir bandydama suprasti, ką man reiškia vokiškos kultūros tapatybė. Nora Kruk sako, pristatydama knygą įvairiose šalyse, dalyvaudama diskusijose, sulaukė daugiau palaikymo nei kritikos. Nors sako, teko gauti ir piktų laiškų. Gavau keletą laiškų iš vokiečių. Viena moteris buvo supykusi, teigdama, kad rodau Vokietiją iš blogos pusės. Ir ji mane kaltino, kad bendradarbiauju su priešu, jos nuomonio amerikiečiais, nes gyvenu Amerikoje. Kas rodė, kad ji priklauso dešiniesiems.
Aš kategoriškai nesutinku su tokiu požiūriu, bet su tam tikrais dalykais sutinku. Taip pat noriu didžiuotis vokiečių kultūra. Norėčiau išmokyti vokiškų liaudies dainų savo dukrą, nes jos sukurtos dar iki nacių režimo. Noriu rodyti meilę savo kultūrai, bet tai nereiškia, kad negali pažvelgti kritiškai į praeitį. Man tai nėra prieštaravimas. Kodėl negalime mylėti savo šalies ir kartu atsigręžti į jos politinę praeitį? Kritiškų kampų. Kodėl neįmanomi abu dalykai? Dauguma žmonių mano, kad savo kultūros kritinis vertinimas automatiškai reiškia, kad negali jos mylėti. Tai klaidinga nuomonė. Šią knygą 2018-aisiais The Guardian įtraukė į būtinų perskaityti knygų 50-uką. 2019-aisiais autorė apdovanota knygų dailininkų asociacijos ir Niujorko meno vadovų klubo medaliais, o Viktorijos ir Alberto muziejus ją paskelbė metų iliustruotoje. Haimat išversta į 14 kalbų, nuo šiol ją galima skaityti ir lietuviškai. Knygą išleido leidykla Aukso žuvys.